CCTV mokomasis, nu čia geras sumanimas, gal.
Ką galiu pasakyti, BMW N62 variklis, tai žiauriai gražiai dirba iš tikrųjų. Ir čia dar įmesti bakeliai biški laisvesnė, tai toks. Pažiūrėkit, kokia bulkos modernizacija. Stabdį spaudžiu raudoną juostelį, atleidžia stabdį mėlyną, viską tvarkingai. Mustangio ką turim? Varikliukas čia V6 žodžiu ir miškiai garsiukų atsirado. Tai žodžiu keisim grandinės visą komplektą. Vėl lupsim variklį lauk čia greičiausiai. O dabar tai sklinda tokie garsiukai nelabai daug gerų žadantys. Bet tikėkimės, kad čia grandinės ir panašu, kad bus grandinės, nes čia šitiem būtent varikliam yra tokia problemėlė su grandinėm.